sustojau Viano do Castelo į Kaminiją. Neplauksiu šiandien, nes ten labai neaišku. Biškį ir pavėlavau užplaukti, nes radau vandens variklio skyriuje, kol ten išsiaiškinau viską. Tai paplaukiau 20 mylių į šiaurę, kaip sezono atidarimui visai neblogai. Dabar čia jau 1,5 valandos, gal ir 2 valandas prisišvartavęs, niekas neatėjo pas mane. O iki marinos toliai eiti, tai simsiu dviratį dabar, nuvažiuosiu, prisistatysiu, pasižiūrėsiu, ką man pasakys, jeigu rasiu ką nors gyvą. Jeigu nerasiu, tai nerasiu, matysim, gal ateis iš ryto. Šitą koplyčią negalima jos nepastebėti. Gal ir banalu čia daryti fotosesijas arba filmuoti ją, bet man tai yra svarbu. Man čia toks simbolis pirmųjų gyventojų, kurie išreiškė pagarbą Dievui, tuo pačiu metu siekdami jo apsaugos, tikėdamasi apsaugoti įplauką į senąjį uostą. Senojo uosto čia yra žymės išlikę. Ir aš nežinau, kada jį čia smėlį užnešė upę, bet jis čia buvo ir irgi nežinau istorijos, bet tokia mano fantazija, kad čia ta koplyčia taip atsirado. Ir aišku, labai įdomus, gražus objektas. Jo, rūkelis šiandien. Tai reiškia, nėra navigacijos, niekur negalima plaukti. Man patinka Portugalija. Šiandien bus ramybė. Planuoju išplaukti apie vidudienį. Reikės maturuoti į vakarą, į antrą dienos pusę. Tikiuosi, kad atsiras šiek tiek vėjo. Tai šiandien rūkas, tai bėgu gaudyti gražių kadrų. Gamta atsiveria. Labai graži gamta Portugalijos, bet jos sunku rasti uostuose. Uostai labai išvystyti. Sąlygos uostams čia nėra labai geros, nėra idealios, nėra tokios kaip Ispanijoje. Ir žmogaus veikla pinasi su ta gamta, bet vis tiek gamtos galima daug pamatyti. Aš noriu jums irgi ją parodyti taip, kaip aš ją matau. Pažiūrėkim, kaip seksis man.
Estuarija nėra nei upė, nei vandenynas. Tai keista ir nuostabi graži vieta, kuri nuolat keičiasi. Vandenyno bangos čia ateina su potvyniais ir kasdien į krantą sugrįžta vis kitaip. Vanduo kyla ir atsitraukia, o visa gyvybė gyvena tuo ritmu, kurio mes dažnai net nepastebime. Čia nėra aiškios kranto linijos. Tai, kas dabar atrodo kaip sausuma, po kelių valandų vėl tampa jūros dugnu. Ten, kur prieš valandą buvo vanduo, dabar paukščiai rankioja savo pietus. Čia išgyventi gali tik atspariausiai ir geriausiai prisitaikę. Tuo pačiu metu tai yra pasaulis, kuriame nuolat vyksta kūryba ir sukasi nenuilstamas gyvybės ratas. Galbūt dėl to šita vieta tokia graži. Sugrįžimas į vandenyno pakrantėje esantį Pavoja de Varzim uostą buvo malonesnis ir sklandesnis, negu atrodė pagal prognozę. Nuo vandenyno pūtė gaivus vakaris, pranešantis apie naujos depresijos atėjimą iš pietų, ir galėjau mėgautis sklandžiu, bet tuo pačiu metu dinamišku buriavimo pilnomis burėmis. Didžiausias turtas, kurį vežiausi iš šio vienišo pabėgimo, buvo įspūdžiai apie Viana do Castelo Estuarijos ramybę. Atvirose Pavoja pakrantėse viskas atrodo paprasčiau. Vandenyno bangos ateina tiesiai ir gamtos ritmas čia mažai priklauso nuo žmogaus veiklos. Vandenyno pasaulio įvairovė yra nepriepiama, nors visi gyvena tuo pačiu sūriu vandeniu, tik skirtingų tempų. Todėl galvoju, kad taip ir bus šių metų sezono. Didžioji jo dalis teks ne tam, kad dar kartą atrastume geografiją, o tam, kad išgyventume kartais dinamišką, o kartais ramiai besikeičiantį vandens pasaulio turinį. Su viltimi, kad tai kažkiek pakeis ir mus. Ar žinot, kuri burinio laivo dalis yra labiausiai užknisanti, brangiausiai kainuojanti, labiausiai nereikalinga ir tuo pačiu metu labiausiai reikalinga? Tai yra variklis ir viskas, kas iš jo išplaukia. Prieš sezoną pasikeičiau propelerį, kuriuo esu labai patenkintas. Ir keitimą paskatino tai, kad praeitą sezoną tas visas drivetrainas, variklis, greičių dėžė, velenas, propeleris pradėjo keistai veikti. Tai vieno po kito nusprendžiau pradėti šalinti galimas priežastis to keisto veikimo. Ir propeleris buvo vienas pirmųjų. Vakar grįždamas iš jūros supratau, kad pradėjo kesti greičių dėžė.
Laivo greičių dėžė yra paprasta, tai pirmin arba atgal, arba neutralią. Bet kai kažkas tai pasidėvi ten, tai pradeda nebeįsijungti. Tai standartinis scenarijus, kada nebeįsijungia į priekį. Tiksliau įsijungia, bet ne visada. Ir tas labai užknisa. Jau turbūt bent jau kai kuriuom situacijom jungčiausi geriau švartuotis uoste su burėmis, negu su keistai veikiančiu varikliu. Bet aišku, tikslumas, saugumas yra žymiai didesnis, kai naudoja variklį, tai reikia susitvarkyti ir tuo labiau, jeigu kartais kokioje kritinėje situacijoje jūroje, kada neišeina su burėmis suvaldyti tos situacijos, irgi variklis labai reikalingas, tai žodžiu, jisai turi veikti gerai. Ir dabar greičių dėžė yra numeris 2, ką aš tvarkysiu. Nežinau, senas variklis, sena greičių dėžė, kai pasiseks surasti atsarginių detalių. Nes greičiausia tai frikcinis diskas susidėvėjęs yra ir viskas. Dar pabandysiu lengvąjį variantą, tai yra tiesiog pakeisiu tepalą, nes matosi, kad truputėlį toks pasidėvėjęs tas tepalas. Jeigu nuo to niekas nepasikeis, tai tiesiog reikės ieškotis mechaniko, kuris man padės pakeisti, nes aš tai abejoju, ar aš pats sugebėsiu tą padaryti. Tai va, tai toks rytas Vivače antrą dieną po sezono atidarimo. Su tuo visus ir sveikinu.